Keletą savaičių tapote lyderis, ar nejaučiate didesnio spaudimo? Be abejo, jaučiame. Jeigu mes lyderiai, reiškia, mes spaudimą darom. Ne, jaučiam spaudimą daryti viską vis geriau ir geriau. Stengtis dar kada stengtis. Tai kaip sekasi pasiruošti pasirodymams, kaip renkatės dainas? Balsuojam. Ne, mes pasitarėm ir aš nusprendžiu. Kiekvienas generolas. Ar paklusnus choristai? Ne, nu taip. Paklusnus. Kartais ne iš pirmo karto. Ne iš pirmo smūgio. Jeigu nebūtų paklusnus, tai čia įtiko vaikai. Mes imlus labai. Tai ar stebite kitų varžovų pasirodymus, ar juos anu... Ne, nes jūs dabar neleidžiate. Ai, nu iškiai. Nes dabar reklama. Stebim. Aišku, mums nelabai įdomu, bet mes pasidėjome. Nes po to kiti klausinėjo. Nu. Ar man? Tai kokia jūsų paslaptis, kaip jums pavyksta būti lyderio pozicijoje? Vienybė. Indigo. Vienybė, mes esam to. Mes tikim to, ką darom. Panevežys. Ką padarysi? Šeima. Mes esam kaip šeima ir darom tai, kas mus visus jungia. Ir mes turim nuostabią komandą, tai mūsų tėčiai. Esam ne tik daugia vaikė šeime, bet ir daugia tėvės. Tolerantiškas pas mus choras. Vienas oras išdavė paslapti, kad pas juos jau poruojasi, ir pas jūs taip nėra, neatsirado naujų porų. Kiekvieną dieną. Taigi pavasaris. Pavasaris, visi berniukai kažkokie keisti. Ne, šiaip po šito projekto, bent jau iš mūsų pusės, tai tikrai porą vestų. Gimstamumas tai padidės. Ar chorų karai netima viso laisvo laiko, ką veikite? Nesakyk. Tai galbūt kažką veikiate bendrai be chorų karų. Einam į karaokės. Karaokės vaikštų. Dainuojam. Biliardą, kartu gyvenam, kartu. Mes esam užimti visi. Poruojamės. Esam užimti labai, bet mes jaučiamės kartu gyvi. Ir mums yra gera būti kartu. Todėl mūsų darbas yra mūsų laisvalaikis ir mūsų būtis tiesiog kartu. Ir dainuotai. Hello, my name is Robo, yeah, I live in a troba. I don't have a boba, somebody's on my boba. I live in a car, but I don't have a car. And I live in a krumas, listen, MC DJ, all boomer. O, merginos, irgi turim savo dainą. Man? Ne, mes irgi turim berniukai savo dainuojam, mes savo dainam. Unce? Mafija, mafija, tu jėga. Mafija, mafija, visada. Beje, sekant čia laidoje dainuosim Katunskytės coverį darysim. Mafija. Kadangi panevežė yra nemažai. Mafija, bet nieko nėra panevežė. Gerai, mes esame.